Daugiau nei 200 ežerų, kelios dešimtys upių ir tvenkinių. Tai vizitinė Ignalinos krašto kortelė. Tai nepamirštamas poilsis ir pramogos visiems. Pažintinės, sportinės, ekologinės, kulinarinės kelionės. Visa tai įmanoma įvairaus amžiaus ir fizinio pajėgumo keliautojams. Lankytojams su negale pritaikytas Aukštaitijos nacionalinio parko lankytojų centras, kuriame patogiai ir įdomiai pateikta medžiaga apie lankytinus objektus. Nuo šiol Palūšės valtinė 5 stovyklavietės pritaikytos specialius poreikius turintiems keliautojams. Ten jie gali ilsėtis beplaukdami baidarėmis ar kanojomis. Jiems pasiekiama ir Ladakalnio apžvalgos aikštelė. Keliaujant didžiuoju parko žiedų automobiliu, kviečiama užsukti į Stripeikių senovinės bitininkystės muziejų. Čia, be nuolatinės ekspozicijos, iš anksto susitarus pristatomi lietuviškų vestuvių papročiai. Skani ir saldi turistinė atrakcija laukia Strigailiškio kaime, kur gaspadinė Marytė visus moko kepti vestuvių puošmeną – šakotį. Visi ratuoti kviečiami užsukti į atnaujintą ekspoziciją pristatantį Ginučių vandens malūną, o vėliau pratesti kelionę šiaurės rytų Aukštaitijos vandens malūnų žiedu. Nepatirti kelionės nuotykiai laukia užsukus ir į Paukščių kaimą. Tai nauja edukacinė programa žaidimas, nutūpiant didžiausiame Lietuvos lizde. Palūšė – vandens turizmo rojus. Keliauti baidarėmis, kanojomis čia puikios sąlygos. Šią vasarą duris atvėrė rekonstruotas Palūšės turizmo centras ir apgyvendinimo kompleksas, kuriame yra kambarių pritaikytų ir neįgaliesiems.